you two. That's enough. Man ji patinka, o tu patinki jai. Iš kur žinai, mama? Štai mama. Šiandien tokia nuostabi diena. Tave mylintieji te būna kaip saulė tekantis savo jėgoje. Korintas, teisėjų knyga. Tai kiek tau metų, močiute? Nesvarbu. Nemandagu klausti. Labai gražu. Palik ir man, gerai? Labai gražus? Nuo ko jis? Nuo tavęs ir merės. Teisingai. Norėjau tave patikrinti. Atsimeni, mama, buvom parduotuviai. Ir tu pasakai, kad tau jis patinka. Todėl grįžau atgal ir tau jį nupirkau. Nancy, atnešk man rankinę. Kodėl visada aš turiu ją atnešti? Nes tu jauniausia. Močiute, išpakuok mano dovaną. Kodėl aš vis turiu atnešti rankinę? Ji man visai tinka. Ką manot? Močiute, labai graži lūpdažių spalva. Nuostabu. Edai, liaukis. Kodėl, kas ne taip, mama? Tai šlykštu. Mano nuomonė, pederastus reikia sustatyti ir visus iššaudyti. Ar pernai nesakė to paties apie beisbolo žaidėjus? Ką sakei? Nesvarbu. Kas tai? Sąsiuvinis, kaip dienoraštis. Man nereikia tokių nesąmonių. Mama. Aš nueisiu. Gerai, kad nenupirkom tau parkerio, nepriimto asmeniškai. Juk tai močiutė. Kartais ji būna širkšti, bet tada ir mes galime iš jos pasijuokti. Bobby nuolat kabinėsi prie manęs. O prie tavęs niekas nesikabinėja, nes tu esi pats mylimiausias. Kaip jautiesi, būdamas idealiu? Aš idealus? Tau taip atrodo? Ar tu žiūrėjai veidrodį, tu esi būsimas Čarlio angelas? Galiu jį pasiimti? Tu visai jo nenori. Aš jį paimsiu. Prirašysiu jį per savaitę. Na, gimė švęsti močiutės 39 gimtadienio. Aš pasiruošusi. Ką? Ar kas negerai? Maniau, kad tu... Čia? Aš visai ne tai turėjau omeny. Viskas turi vykti nebūtinai čia. Turiu įeiti, rytoj reikės anksti keltis. Ar kas ne taip? Nemanau, kad mums kas nors išeis. Geriausia būtų išsiskirti. Maniau, jog tau patinku. Aš net susipažinau su tavo šeima. Viskas tampa per daug rimta. Nebūtinai viskas turi būti rimta. Tai ne dėl tavęs, dėl manęs. Atsiprašau. Labas. Gal nori pažiūrėti su manimi? Pavargęs. Nagi, kas dar su manim gali žiūrėti nespalvotą kiną? Jei filme vaidina Džonas Veinas, tai tavo tėvas nežiūri. Jis labai baisus. Ši filmo vieta labai populiari. Tikrai? Žinai, kodėl spindi ta plieno stiklinė? Kodėl? Stiklinė yra paslėpta lemputė, kuri leidžia suprasti žiūrovams, kad pienas yra užnuodytas. Rimtai? Su manu? Iš kur žinai? Juk aš esu labai protingas. Tu tikrai esi protingas, pasiimk juos. Manau, kad kažkas negerai. Tai aišku.
Kažin ką darytų mama sužinojusi, jog vienas iš mūsų yra psichas. Ką nori pasakyti? Ji nuolat šneka apie šeimos buvimą kartu po mirtiniame gyvenime. O jei vienas iš mūsų yra nusidėjėlis? Ar tu nusidėjai su Mišele? Prižadu niekam nesakyti. Ne. Aš tik galvoju apie visus tuos dalykus. Per daug galvoji. Tai pavojinga. Štai dėl ko aš to vengiu. Tikrai? Džiaugiuosi, kad pasikalbėjom. Ar kas nutiko? Ne. Aš tavo vyresnysis brolis, todėl visada tave prižiūrėsiu. Kaip sekasi, Bobi? Pasiruošęs? Labas, Bobi. Šerile? Ji ne tavo skonio, per daug akių šešėlių. Kas nutiko Mišeliai? Mes išsiskyrėm. Pasimatysim vėliau. Nesakydamas tiesos? Jaučiuosi, lyg stovėčiau ant olos krašto, žiūrėčiau į dūžtančias bangas ir nebūtų daugiau jokio kito pasirinkimo. Anksčiau, kai buvau laisvas, svajodavau apie tai. Tačiau dabar man tai atrodo labai baisu. Visur pilna telefonų linijų ir elektros laidų. Užkliūti už jų būtų labai skausminga. Kažin ar dar kada nors būsiu laisvas? Bobi? Bobi? Ar tu esi išgėrei? Atsakyk. Ne. Ar tai tiesa? Negalėjau to padaryti, atstok nuo manęs. Norėjau, bet negalėjau. Kas tau yra? Kodėl negalėjau to padaryti? Nes tai nuodėmė. Apie ką tu čia kalbi? Nenorėjau patekti į pragarą, bet eisiu. Nes tai daug blogiau. Bobi, tu mane gazdini, kas nutiko? Jūs visi manęs nekestumėte, jei sužinotumėte tiesą. Ne. Kad ir kas tai būtų, papasakok mamai. Ne. Mama to nesuprastų, jei negalima to žinoti. Tada pasakyk man. Aš nesu toks kaip tu, Edai. Ir ką? Aš vis stengiuosi. Visą kartuoju, kad vieną dieną atsibūsiu ir viskas bus kitai, bet taip nebūna. Aš nesvajoju apie merginas. Svajoju apie vaikinus. Tu gėjus? Matai? Tu tai pasakėjai, lyg manęs jau nekestų. Bobi, negali būti. Aš nežinau, ką daryti. Papasakosim apie tai mamą ir tėčiui. Ne. Jie gali padėti, Bobi, jie visada nori, kad jiems pasipasakotume. Aš negaliu, aišku. Tu taip pat nesakysi.
Prižadėk. Prižadėk, kad niekam nesakysi. Prižadėk. Gerai. Prižadu. Mama, tu vis atsakydavai, kad galime tau išsipasakoti. Ką padarei? Ne, šau Bobis. Kas nutiko? Nenorėjau tau to sakyti, tačiau labai dėl jo nerimauju. Jis mano, kad yra homoseksualus. Jis nėra. Jis nenorėjo tau to sakyti, jis ruošėsi išgerti saują aspirino. Jis pasitikėjo manimi, todėl nebūk jam per daug griežta. Viskas gerai. Džiaugiuosi, kad man pasakei. Be abejonės, Dievas padės. Jis mums padės. Jis pagydys Bobį. Tam, kad dangaus karalystėje galėtume būti visi kartu, negalime išklysti iš doros kelio. Negalime nusidėti. Tai siaubinga nuodėmė. Biblija tai vadina bjaurastimi. Ten rašoma, jei vyras guli su kitu vyru, jie būtų turi būti nužudyti. Neleisiu savo šeimai nusidėti ir dėl to visiems nesusitikti pomirtiniame gyvenime. Mere, gal pirmiausia, mums reiktų jaudytis dėl dabartinio gyvenimo. Sveiki. Kas nutiko? Ar nori mums ką nors papasakoti? Ne. Bobi, jei turi problemų, tai turi jumis pasidalinti su savo šeima. Kaip tu galėjai? Aš tave nudėsiu. Gana. Aš buvau susirūpinęs dėl tavęs, aš tavim pasitikėjau. Nusiraminkit, Eda, iki kitą kambarį. Bobi, mes tavo šeima, mes galim tai veikti. Jei pasikliausim Dievu, viską įveiksim. Su jo pagalba tu išgysi. Atsiprašau, nieko negaliu padaryti. Aš to nenoriu, mama. Ką man daryti? Bobi, tu nesi gėjus. Tu tikriausiai dar nesutikai merginos, kuri iš tiesų tau patiktų. Prašau, mama, tik niekam nesakyk. Viskas gerai. Man dėl tavęs buvo neramu. Ką turėjau daryti? Dingstu iš čia. Patariu tau pradėti gyventi pasikliaujant šventąją dvasę. Tada nebejausi nuodėmingo geismo. Kai tavo gyvenimą pradės valdyti šventoji dvasė, tavo gyvenimas bus pilnas meilės, džiaugsmo, malonės, gerumo ir susivaldymo. Ar visiems būtina žinoti, mes esam tavo šeima, mes tave mylim. Mes vis tiek tave mylime, Bobi. Ačiū. Gal galėčiau gauti truputį privatumo? Labas, mere. Jei homoseksualus asmuo nenorintis pripažinti savo orientacijos, suranda psichiatrą išmanantį homoseksualumo gydymą, turi didelį galimybę tapti heteroseksualiu. Ar girdi kokius balsus? Ne. Ar girdi ką nors skambant? Ne. Ar čia telefonas skamba? Pokštas. Tai manai esas homoseksualus. Bobai, su keliom merginom esi susitikinėjęs.
Nežinau. Dviejom. Ar su jom turėjai lytinių santykių? Tai kaip gali būti tuo įsitikinęs? Aš tik tai jaučiu, suprantat? Nenorėjau pasakyti, kad jūs suprantat. Aš tai jaučiu. Ar nori būti homoseksualus? Te noriu vėl suartėti su savo šeima. Aš paslydau ir nebegaliu sugrįžti atgal. Negalėsiu tau nieko padėti, jei neatsakinėsi mano klausimus. Ne, nenoriu. Noriu trumpai pasikalbėti su tavo mama. Ji nori su tavim pasikalbėti. Jį galima pagydyti, tiesa? Jis turi to labai norėti. Jis ir nori, žinau, kad nori. Būtų labai šaunu, jei terapijoje dalyvautų jūsų vyras. Kaip sekėsi? Jis sakė, kad turime praleisti daugiau laiko kartu. Galbūt jūdu galėtumėte ką nors nuveikti. Taip, žinoma. Tai už 60 dolerių jį tiek te pasakė? Jis taip pat nori, kad į sekančius susitikimus eitume visi trys. Tai ką, čia mūsų kaltė? Užteks ir jo paties? Bobai, turi ir tu prisidėti, negaliu visko padaryti viena. Skaičiau, kad homoseksualistai mylisi viešuose tualetuose ir verbuoja vaikus. Ką nori pasakyti? Manau, jog Bobis buvo užverbuotas? Merė, tu jau persistengi. Turi ką nors daryti, nesiruošiu jo prarasti. Viešpatie, prašome tavęs apsaugoti Bobį nuo pagundų. Prašau, padėk jam atgauti tyrumą. Manai, kad mane tai pagydės? Turi pasitikėti Dievu. Tačiau šėtonas gali bandyti tau sukliudyti. Tiki Dievu? Taip. O dabar leisk man miegoti. Kai jūs supa pagundos, tikėjimo nepakaks. Reikia laikytis drausmės. Ne tik fizinės, bet ir protinės. Kas nori pasidalinti su mumis savo istoriją? Aš buvau tokia nelaiminga. Naktimis negrįždavau namo, atsikalbinėdavau prieš mamą, tačiau priėmusi Jėzų savo išganytoju, aš pasikeičiau. Nuo šiol su mama esame geriausios draugės, šaunu kere. Tai maldų ir sunkaus darbo gale. O kaip sekasi tau, Bobby? Gerai. Jautiesi geriau, ar ne? Matau tai iš tavo akių. Tavo sunkus darbas nenuėjo veltui, tiesa? Taip. Gal pagiedokime? Kad ir ką darau, niekas nepasikeitė. Bandžiau elgtis kaip jie, bet tai atrodė neįmanoma. Baisu tikėti tuo, kad būsiu nusiųstas į pragarą. O viską pablogina kiti, tvirtindami, kaip lengva tai pakeisti. Bėgioju ir nevalgau beverčio maisto. Labai gerai. Nesuprantu, kam to reikia. Gal mano veidas ir pasikeitė, bet visa kita ne. Turi ir toliau tai tęsti. Ar tau patinka žmonės esantys tavo grupėje? Neblogi. Viena mergina. Tikiuosi, tu į viską žiūri rimtai. Ir stengiasi iš visų jėgų. Nenoriu tavęs prarasti. Neprarasi. Tikėk.
bus labai smagu. Kada paskutinį kartą Griffithų vyrai ėjo į žygį? Kaip mokykla? Gerai. Galvoji apie savo planus? Koledžas? Ne, turiu omeny gyvenimo planus. Vis dar noriu būti rašytoju. Bobby visada turėjo lakią vaizduotę ir mums tai niekada nekliūdė. Tačiau tu jau suaugai ir turi tapti labiau praktišku. Svajoti galima, kai esi dar vaikas. Bet suaugus svajonėms realiame pasaulyje nelieka vietos. Supranti, ką sakau? Taip. Nagi, pajudėkim. Kaip sekėsi? Aš pagijau. Neblogai. Ar judu pasikalbėjot? Taip. Apie ką? Mary, viskas praėjo gerai. Tai svarbu. Tai gali padaryti lūžį. Padariau viską, ką galėjau, aišku. Dažnai tokie sumaišti kaip Bobio sukelia šalti santykiai su tėvu arba valdinga motina. Tokie buvo mano tėvai, tačiau man viskas gerai. Bobai, ką? Turi prie mūsų prisijungti. Aš esu čia, Merė, esu šiame kambaryje. Manau, kad buvau labai geras tėvas. Bobis niekada nesidomėjo tais dalykais, kurie patiko jo broliui ir kitiems berniukams. Todėl nesiruošiu versti jo ir dabar. Labas, Bobi, aš Sheila. Mama, kas ji tokia? Sheila mokosi mano sekmadieniniai mokykloje. Tu surengi man pasimatymą? Turi susitikinėti su kitomis merginomis. Ir tavo tėtis taip sako. Gal bent galiu pats išsirinkti? Man taip neatrodo. Pasilinksmink. Gražiai atrodai. Gal nori šokoladinio pyragaičio? Ne, paimk juos. Labas, kas ji tokia? Tai mano brolis Edas. Labas, labas, aš Sheila. Malonu susipažinti ir man. Labas, nori susipažinti su mano draugėmis? Taip. Tai tu niekada su manim nebesikalbėsi? Jos labai gražios. Kas ji norės mane pabučiuoti? Pasakyk, kad tu gėjus. Atsargiau, pyderė. Tu pasakai savo draugams? Bobi, tai ne mano draugai. Tu visiems pasakai, kad aš gėjus, aš niekam nesakiau, nebūk paranojiku. Jūs visi manęs nekenčiat. Jūs manot, kad aš to nesuprantu. Aš išeinu. Bobi. Jau trečia ryto. Atsiprašau, praradau laiko nuovoką. Kur buvai? Bobi. Juk nebuvai susitikęs su homoseksualais, ar ne? Tai ne tu. Dėl visko kaltos pagundos. Turi daugiau melstis. Labanakt. Eik melskis ir prašyk atleidimo.
Buvo labai smagu, tačiau turiu jau eiti. Gerai. Labas, Bobby. Kur Džoja? Jau užtruko darbe, todėl paprašė manęs tave paimti. Nėra už ką? Kas tau yra? Manai, kad nepastebėjau? Tu nenori, kad tavo draugai su manim pamatytų, kai kurie žmonės to nesuprastų. Dabar tai taip akivaizdu? Ką tu joms pasakėjai? Pažiūrėjai, kaip tu apsirengęs. Ir kiek kartų aš tau sakiau, nedėti čia rankos. Padėjęs čia ranką, atrodai kaip mergina. Aš visada taip rengdavausi. Ne visada, viskas tik blogėja. Kodėl taip elgiesi, aš stengiuosi tau padėti? Ne. Tu stengiasi padėti savo. Viskas ne dėl manęs, o dėl to, ką pamanys kiti žmonės. Kas bus, jei jie laikys tavo sūnų iškrypėlių? Liaukis. Labanakt, mama. Važiuojam namo. Pareisiu pėsčiomis. Ne. Kur eini? Nesu tavęs čia matęs. Tu labai gražus. Turiu eiti. Galiu tau paskambinti? Metropolio bendruomenės bažnyčioje bus laikomos gėjų garbės pamaldos. Bobby. Nesijaudink, buvau bažnyčioje. Sveikas, pusbroli. Aš turiu vardą, nuostabusis pusbrolis. Ilgam atvažiavai? Vieną dieną į vakarę važiuosiu namo. Atvažiavau pas tėtį, tačiau negalėjau neužsukti ir čia. Tai ne pasirinkimas, aš nieko negaliu padaryti. Tai gal ir vagystė nesmens pasirinkimas? Ką? Teta Merė pietus labai skanus. Džoja teisi, Bobby. Biblijoje rašoma, vyras, atsidavęs kitam vyrui, pats atsako už savo klaidas. Tu nepasikeisi, ar ne? Negaliu ištrinti to, kas parašyta Biblijoje. Manau, kad žmonės gali mylėti, ką nori. Ar sakiau, jog pietus labai skanus? Net gyvuliai žino, su kuo tai daryti. Tiesą pasakius, mūsų šuo tai daro su pagalve. Gal galime šnekėti apie ką nors kitą? Edai, kaip sekasi koledže? Praėjusią savaitę išėjau iš mokyklos. Ką? O kaip koledžas? Aš jį nestuosiu. Puiku. Kas toliau? Nori sugriauti savo gyvenimą? Tai mano gyvenimas. Ar tai būna per kiekvienus pietus? Panašiai. Turėtum atvažiuoti pas mane į Portlandą. Ten šaunu. Aš tau pavydėdavau. Visada norėdavau, kad tavo tėvai būtų mano tėvais. Jūs atrodėt tokie artimi. Taip nėra. Jiems patinka nusidėliai, bet nenuodėmė. Jie turėtų mylėti savo sūnų, nepaisant visko. Reikėtų ir man parašyti Bibliją. Pagalvosi apie Portlandą.
Labas, ponė Griffith. Yra Bobis? Bobi, to jau pakaks. Negana to, kad naktimis kažkur švaistaisi, tai dar atsivedi tuos iškrypėlius į namus. Čia ir mano namai, o jie mano draugai. Tas vaikinas. Ar jau pasidarė nuodėmė turėti draugų? Mes smagiai leidžiam laiką. Kartu pakeliam sunkumus, ar dėl to dabar visi esam pasmerkti? Juk jie gėjai. Maniau, jog tau jau pagerėjo. Kada? Kai buvau nelaimingas, ar tau tai atrodė pagerėjimas? Tu teisi, mama, aš esu pasmerktas. Nedaryk to, tai prašo tavo Biblijoje. Ten taip pat rašoma, kad žmogus gali pasikeisti. Bandžiau, mama, bet negaliu. Kodėl tu vis tai pasirenki? Kodėl aš ką pasirenku? Kodėl pasirinkau savo šeimos neapykantą? Ne, mes tave mylim. Ar nesupranti, jog viską darom dėl tavęs? Tikrai, ar meilė tokia ir būna? Pasilinksmink Portlende. Tai atostogų dovana. Tikiuosi, kad patiks. Prižadėk nuolat skambinti ir rašyti. Tai tik 2 mėnesiai. Atsargiai vairuokit. Nesijaudinkit. Paskambink, kai būsi Portlande. Išgraviravau tavo inicialus. Myliu jūs. Labai džiaugiuosi, būdamas toli nuo Valnuto Kryko. Atrodo, tarsi būtų prasidėjęs mano gyvenimas, nauja diena. Man seksis visur, kur tik įmanoma. Mano tikslas – įgyti pasididžiavimo jausmą bei pasijausti vertingu žmogumi. Nuostabusis pusbrolį. Sveikas atvykęs į Portlandą. Patikėk, savo mieste tokių klubų nerasi. Sveikas atvykęs į Londono namus. Tai nepakartojama. Čia mano pusbrolis Bobis. Malonu pagaliau susipažinti, Bobi. Žaneta man pasakojo, kad tavo mama nori tave išgydyti. Taip, mano tėvai to nesupranta. O tavo? Iš pradžių taip pat ne, bet galiausiai su tuo susitaikė. Kaip tau pavyko juos perkalbėti? Vieną dieną jiems pasakiau, priimkit mane tokį, koks esu, arba pamirškit. Nemanau, kad mama kada nors su tuo susitaikys. Nesiliaus bandęs.
Geros kelionės. Neleisk jai tavęs nugalėti. Ir nebijok jai pasipriešinti. Viskas įvyko per greitai. Paskambinsiu, kai grįšiu. Tikiuosi. Pažiūrėkit, kas grįžo. Labas, tėti. Labas. Tuoj vakarienė. Užeik. Labai juokinga. Tai kaip sekės Portlande? Puikiai. Galbūt net išsikrausysiu ten. Išsikrausysi? Su kai kuo susipažinau. Su vaikinu. Mergaitės, padėkite man. Turim apsimesti, kad negirdėjom? Taip. Bobby, tam ne pats geriausias laikas. Žinau. Atsiprašau. Turėtum pradėti galvoti apie koledžą. Bet pirmiausia, turi gauti testatą. Jei nori viską truputį atidėti, gerai. Ar tu girdėjai? Nenoriu to žinoti. Bet aš noriu, kad žinotum. Jo vardas Davidas. Mes vėl viską pradedam nuo pradžių. Jei nesiruoši pasikeisi, tai geriau iš vis nepradėkim. Kai būnu su juo, jaučiuosi taip gerai. Jis labai švelnus, linksmas ir protingas. Liaukis, nenoriu nieko girdėti. Aš praleidau visus metus klausydamasis tavęs, todėl nors kartą paklausyk ir manęs. Būdamas su Deividu jaučiuosi labai gerai. Bet jei viešumoje mane paliečia, ar neduok Dieve pabučiuoja? Aš atsitraukiu. Aš susigėstu. Nežinai, kad tai negerai. Nes tu man taip sakei. Nešo Bibliją. Ne Bibliją, o tu. Kodėl negali to pripažinti? Kodėl negali pripažinti, kad nekenti to, koks aš esu? To, kuo tu tapai. To, kas aš esu. Atsiprašau, aš nesu tas idealus Bobis, kurio tu visad norėjai, tačiau nebegaliu tavęs vis atsiprašinėti. Priimk mane tokį, koks esu, arba pamiršk. Aš neturėsiu sūnaus Gėjaus. Vadinasi, nebeturi sūnaus. Puiku. Bobby. Tu tikrai manei, kad jį persigalvos? Jį kalbėjo rimtai. Jį tikrai rimtai kalbėjo. Labai noriu, kad būtum laimingas. Ir nebejoju, jog gėjai šaunus. Bet jį niekada to nepripažins. Gyvenimas bus vienišas, nes jis niekada nebus čia laukiamas. Net per kalėdas ar padėkos dieną. Nesijaudink dėl mamos, jie atsileis. Nesiruošiu dėl to užgniaužti kvapo. Imk. Parašiutinės kelnės? Ačiū. Atsiųsiu savo pirmąją novelę, kai tik ją parašysiu. Iki, burundukė. Rūpinkis savimi. Atsargiai vairuok.
Nauji lygos atvejai nustatomi bent 5 homoseksualams per dieną. AIDS tampa gėjų lyga. Na, tavo mama pasistengė tavo gimtadienio proga. Jokios atvirutės, mėgstinės ir AIDS dievo rykštė. Sugimimo diena? Nieko kito negali šios tikėtis, Bobby. Ji nepasikeis. Gimtadienį visada mums būdavo labai svarbus. Bet tikriausiai aš nebe vienas iš mūsų. Negaliu išmesti to iš galvos. Atvažiavo Deividas. Iki pasimatymo. Ar tu tuo įsitikinęs? Tu jiems labai patiksi. Eime. Tėti, ar buvo būtina tai pasakoti? Galiu dar daugiau papasakoti, jei tik nori. Ačiū, ne. Bobby, papasakok daugiau apie save. Užaugai Valnuto Kryke, ar ne? Deividas sakė, kad esi labai artima su savo šeima. Taip. Ką tavo tėvai mano dėl homoseksualumo? Nekažin ką. Gal jiems sunku dabar suprasti, bet greitai su tuo apsipras. Esi labai šaunus vaikinas ir be abejo jie tave myli. Išgerkim už tai. Malonu su tavim susipažinti, Bobby. Kaip jūs susipažinot? Tai nuodėmė. Tai nenatūralu. Jis niekada nebus čia laukiamas. Kodėl tu vis renkiesi tai? Kartais labai kenčiu. Jaučiuosi išsigandęs ir vienišas. Jie tave myli. Esu prakeiktas. Aš lietai skęstu slankiajame smėlyje, kuris neturi dugno. Norėčiau palysti po akmeniu ir amžiams užmigti. Paskambino Deividui, dabar negaliu kalbėti, tačiau galite palikti žinutę. Ir aš jums perskambinsiu. Labas, Deividai, čia Bobis. Tikėjausi, kad atsiliepsi. Man labai reikia su kuo nors pasikalbėti. Brangus viešpatė, išgelbėk Bobby nuo nuodėmės. Padėk jam atrasti savo kelią, tyrumo ir doros kelią. Tai nuodėmė? Tai nenatūralu?
aš neturėsiu sūnaus Gėjaus. Pavėluosi į mokyklą. Tu irgi pramiegojai. Tai mes abi pavėluosim. Tu ateisiu. Klausau. Džaneta, kas nutiko? Ne. Kas nutiko? Kas nutiko? Neatsiek iš čia. Tėti. Tėti. Alio? Labas, Džaneta. Merė, pas tave kai kas atėjo, liepė tau pasimti rankinę. Tikriausiai vaikams reikia vėl pinigų. Vis tiek man reikia pertraukos. Iki. Kas yra? Bobis nusižudė. Jis nušoko nuo tilto. Jo nebėra. Padėkit. Padėkit. Mirė mano sūnus, išleiskit. Išleiskit. Mirė mano sūnus, išleiskit. Džoja, kas nutiko? Mylimųjų mirtis visada būna tragiška, bet jaunuolių mirtis būna ypač skausminga, nes jam dar visas gyvenimas buvo prieš akis. Bobui buvo 20 metų. Mes niekada nesužinosim, koks būtų buvęs jo gyvenimas ir ko jis būtų pasiekęs. Bobis buvo geras vaikinas, tačiau paklydęs. Jis paklydo pasiduodamas pagundoms, sugriuvusio iliuzijoms. Jis nusprendė pasitraukti iš gyvenimo. Mes merkėme nuodėmę, o ne nusidėjėlį. Bobis pasidavė tai nuodėmei, kuri atėmė jo džiaugsmą ir privertė užbaigti savo gyvenimą. Kaip gėris sukuria gėrį, taip nuodėmė sukuria nuodėmę. Ar jie tam neprieštarauja? Pasibaigė sumuštiniai. Mama, ar Bobis bus išgelbėtas? Nežinau.
Savižudybė yra nuodėmė. Bet gal Dievas supras, kad jis nemastė blaiviai? Turiu omeny, kodėl Dievas leistų Bobiui į pragarą, jei jis galėjo jį pagydyti? Nežinau, Mary. Nurimk. Žmonėms ir taip jau nepatogu. Ačiū, kad atėjot. Apgailestauju. Ponai Griffithai. Aš esu Davidas. Buvau Bobio draugas. Noriu pareikšti užuojautą. Jis buvo nuostabus jaunuolis. Apgailestauju. Teta Mary. Davidas geras žmogus. Visi Bobio draugai buvo geri. Kai Bobis gyveno čia, jam viskas buvo gerai. Tačiau, kai jis persikraustė į Portlendą, įkalit jam į galvą siaubingų minčių. Buvo visai ne taip. Davidas rūpinosi Bobiu. Mes buvom jo šeima. Žinojom, kaip reikia jam padėti, jis norėjo pasikeisti, suartėti su Dievu, suartėti su jumis. Tada jis klimpo vis giliau ir nebegalėjo sugrįžti atgal. Ar tikit viskuo, ką sako bažnyčia? Žinau, kad tu ir dėdė Bobas negalėjo to suprasti. Bobis žinojo homoseksualumo pasekmes. Bobis buvo geras ir kilnus. Kažkas, kas Bobio net nepažinojo, pasmerkė į myriop, o jūs nieko nedarėt. Bobis darė viską, kad galėtų jums įtikti. Jis buvo labai geras, protingas ir linksmas. Jį galima tik girti. Man labai gaila, kad negalite to suprasti. Turėtum išeiti. Puiku. Nunešiau Bobio daiktus į jo kambarį. Bobi. Labas, mama. Daugiau taip nebesielk. Žinojau, kad tai netiesa. Žinojau, kad Dievas tave sugražins. Mama, tu per daug jaudiniesi. Aš lietai skęstu slankiajame smėlyje, kuris neturi dugno. Norėčiau palysti po akmenį ir amžiams užmigti. Niekas manęs nesupranta. Niekas šiame name manęs nepripažįsta. Jaučiu, kaip Dievas žiūri į mane su gailesčiu. Niekas negali sužinoti, kad esu nenormalus. Būtų labai gėda. Draugai mane simtų nekęsti, o mano šeima? Aš girdėjau juos. Jie nekenčia gėjų. Netgi Dievas jų nekenčia. Man labai baisu, kai jie taip kalba, nes tai liečia ir mane. Nenoriu rinktis nuodėmės. Nenoriu.
Esu toks piktas ir nusivylęs. Atrodo, kad priejau liepto galą. Kodėl tu vis tyli? Gegužės 30. Diena kritusiųjų karuose atminimui pagerbti. Mama buvo miela ir linksma. Kaip senoji mama. Vieną akimirką pasijaučiau kaip senais laikais. Ji man šypsojosi. Ir sekundei buvo pamiršusi, kas aš esu. Pyktis niekada neišsiveržia. To neleidžia mano drovi prigimtis. Bet jis vis tiek yra. Jaučiu, kaip Dievas žiūri mane su gailesčiu. Jis negali man padėti. Nes vietoj teisingumo pasirinkau nuodėmę. Atleiskite. Tau viskas gerai, Edai? Viskas tiesiog fantastiška, argi neakivaizdu? Edai, turime tai atlaikyti kaip šeima. Taip sakė ir Bobiui, bet nieko neišėjo. Prakeikimas. Aš nueisiu. Gal nori alaus? Ar jis pagalvojo, kaip jausimės mes? Jis galėjo paskambinti, ar panašiai. Bet nepalikti mūsų vienų. Nieko, nei atsisveikinimo, nei raštelio. Atsiprašau. Ar tu dabar laimingas? Atsiprašau, Bobby. Ar tu dabar laimingas? Edai, tai ne tavo kaltė. Pasaulyje yra ir kitų Bobių. Kitų vaikinų gėjų, kurie galvoja apie savižudybę. Ar bažnyčia jiems atvira? Yra ir kitokių bažnyčių. Pastorius Džozefas prašė perduoti, kad jis labai jūsų užjaučia dėl netekties. Mes galime grįžti po keletos savaičių. Jūs nesuprantat, ar ne? Aš nežinau, ką daryti. Turiu su tuo susitaikyti, bet negaliu. Dievas sako, kad nepadarumas sudegs ugnies liepsnose. Nusidėjo, bet jis turėjo tyrą širdį. Jis niekada nieko nenorėjo įskaudinti. Ar to gana? Ar gana? Brangus Dieve, mano atsidavimas tau buvo labai didelis. Niekada nieko neprašydavau, tik duodavau. Nes to tu mane mokėjai. Tačiau dabar aš noriu viską žinoti. Aš negaliu.
Miegosiu svetainėje. Pastoriau, Mary Griffith, malonu, kad atėjot, Mary. Biblijoje rašoma, kad homoseksualumas baudžiamas mirtimi. Ar jūs tuo tikite? Yra įvairių Biblijos interpretacijų, ponė Griffith. Mano sūnus buvo gėjus. Jis nusižudė. Ar yra kita interpretacija? Apgailestauju. Kuo jis buvo vardu? Bobis. Bobis Griffithas. Mačiau jį keletą kartų. Mano Bobį? Jis visada sėdėdavo gale. Bet daugiau jis nebeatėjo. Labai jūs užjaučiu. Jūs turėtumėt, man reikia atsakymų. Turiu žinoti, kur jis dabar yra. Ar homoseksualumas neatleidžia mano nuodėmė? Biblijoje rašoma, jei vyras perguli su kitu vyru, tai bjaurastis. Bjaurastis nenuodėmė, tai reiškia nepadarumą. Biblija vadina bjaurastimi ir savanaudiškumą, arba medžiagų sumaišymą. Jei vyras perguli su kitu vyru, tai abu turi būti nužudyti. Ta pati rašo ir apie svetimo tyriautoje bei vaikus, kurie neklauso tėvų. Tačiau nepriimame to literaliai, taip nesielgime. Jei moteris iki vestuvių praranda nekaltybę, tai savo tėvo namuose turi būti užmėtyta akmenimis. Ar jūs tai sakot žmonėms, kurie čia ateina? Gėjams? Kad homoseksualumas nėra blogis? Kad Dievas tam neprieštarauja? Sakau jums tai, kuo tikiu. Dievas juos myli tokius, kokie jie yra. Dievo kerštas yra didis, kaip ir jo gailiširdiškumas. Neturėtumėt jiems sakyti, kad homoseksualumas nėra blogas. Biblijoje rašoma ne tai. Jūs juos tik dar labiau painiojat, ponė Griffith, jei norite ateiti pakalbėti. Duris jums bus atviros, tačiau be jokių kaltinimų. Gerai? Išsirinkom visai gražią eglutę, su tankiomis šakomis. Žaisliukai seni, kaip jūsų brangusis tėtis. Arba kaip močiutė. Taip. Mama, ar galime jį pakabinti? Atsimenu, kai jis jį padarė. Antroje klasėje. Ponios Tovens klasėje. Jis taip savim didžiavosi. Kur nori jį pakabinti? Aukštai. Taip jis viską matys. Girliandos veikia. Einu pažiūrėti ir neiškepė sausainiai.
Radau citatą, apie kurią jūs kalbėjot, apie užmėtymą akmenimis. O kaip dėl Sodomos ir Gomoros? Dievas nubaudė už homoseksualumą, kaip jūs tai paaiškinsit? Ir jūs malonu matyti, merė. Kam tai? Sendaikčių išpardavimas. Gėjai taip pat turi sendaikčių. Tai kaip dėl Sodomos ir Gomoros? Dauguma mokslininkų mano, kad jų nuodėmė buvo gopšumas, o ne homoseksualumas. Ir ji buvo priskirta homoseksualumui tik po daugelio metų. Ar jūs žinot visus atsakymus, kad galėtumėt save pateisinti? O jūs žinot atsakymus, kad galėtumėt paneigti? Tikriausiai atsidūrė maklavietėj. Tai jūsų nuomonė Bibliją galima interpretuoti bet kaip? Žinoma, kad ne, tačiau Bibliją parašė ir ją interpretavo paprasti mirtingieji. Daugybė interpretacijų yra susijusių su tuo laikmečiu, kuriame jie tada gyveno. Ir drįstat jie abejoti? Nes tai šventvagiška. Nemanau, kad Dievas pyksta dėl klausimų. Tačiau jam gali neitin patikti mūsų atsakymai. Aklas tikėjimas prilygsta tikėjimo nebuvimui. Aš niekada nesubijojau savo tikėjimu. Niekada neturėjau tam priežasčių. Kartais abejonės padeda atrasti gilesnį tikėjimą. Bobis nustojo čia lankytis. Ir aš žinau, kodėl. Jis neleido savo jaustis vertų Dievo meilės. Ir mes jam nepadėjome. Mere, ar esat girdėjusi apie P-Flag? Tai nacionalinė lesbiečių ir gėjų tėvų bei draugų organizacija. Tai ne man. Jie gali jums padėti. Pamatytumėte, kad esate ne viena? Sudie, pastoriau. Ne. Konkordė yra viena moteris, Betty Lambert. Jums įpatiks. Ji turi sūnų gėjų. Aš tik noriu užduoti keletą klausimų, nieko daugiau nenoriu. Tik dėl viso pikto. Tai tiesa, ten tikrai rašo, jei vaikas neklauso, jis turėtų būti nužudytas. Bet niekas taip nesielgia. Noriu pasakyti, jei bažnyčia neteisingai interpretuoja, tai gal jį klysta ir dėl homoseksualumo? Gal? Ar tau neatrodo, jog tai svarbu? Mere, man nepatiko nei viena Biblijos interpretacija. Bet galbūt Bobis yra danguje. Bet jo nėra čia. Tiesa, kodėl tau vis negana? O tau gana? Ar kas nors nuo to pasikeičia, nuo visko, ką darai? O ką turėčiau daryti? Pamiršti jį. Galbūt tu ir gali padaryti tai, bet aš ne. Aš nenoriu pamiršti, mirę. Noriu jį prisiminti, o tada gyventi toliau. Bet aš negaliu. Tiesiog nuėj, kaip ir visada. Niekada nieko nedarai. Jei būčiau ką nors daręs, tai Bobis dabar būtų gyvas. Ar tu taip manai? Ar atsakysi? Abu padarėm klaidų, visi jas darom, bet jo jau nėra. Ir jo nebesugražinsim. Žinau. Ar manai, kad to nežinau? Mirė, aš Betty. Labas. Betty Lambert. Labai džiaugiuosi sulaukusi tavo skambučio. Prašau užeiti. Pastorius Vicelis papasakojo apie Bobby. Negaliu įsivaizduoti, ką reiškia netekti vaiko. Kiek praėjo laiko? 6 mėnesiai. 6 mėnesiai ir keletą dienų. Mūsų sūnui buvo 14, kai jis mums prisipažino. Ar ne per anksti? Aš jau prieš tai žinojau. Mes mamos visada žinome, ar ne? Ir jūs tai ramiai priėmėt? Dieve, ne. Nemanau, kad bent vienas tėvas tai išgirdęs pagalvoja, o, geras. Aš tikrai to nepagalvojau. Kodėl tau neatėjusi P-Flag susirinkimą?
Nesiseka bendrauti grupėse. Tai ir nekalbėk. Tiesiog ateik pasiklausyti. Būsi šokiruota pamačiusi, kiek žmonių mane turintys tradicinės šeimas. Dar pagalvosiu. Iš Eriko mokykloje nuolat tyčiodavosi. Merė, atėjai. Ilgai negaliu būti. Gerai, užeik. Buvau labai supykusi, nuėjau pas direktorių. O jis visiškai nieko nedarė. Buvo šokiruota. Aš juos visaip vadinau. Aš nežinojau. Prireikė daug laiko, kol pripažinau Semą. Aš visada tai nujaučiau. Nes jis prašė jam padovanoti rožinius lakoste marškinėlius. Jis visada būdavo kitoks. Jis man pasako, kad yra gėjus. O ką darau aš? Nusivedu į medžioklę. Jis buvo apsivilkęs savo rožinius lakoste marškinėlius ir kai pamatė, nepradėjo šaukti bėk, Bambi, bėk. Visada žinojau, kad myliu savo sūnų. Tik nemaniau galėsintis pripažinti jį tokį, koks yra. Kai Džili man pasakė, jog ji lesbietė, aš iškart ją nuvedžiau pas psichiatrą. Bet kai jis pasiūlė šoko terapiją, aš pažiūrėjau savo mažytę į skausmą jos akise ir pagalvojau, tai beprotiška. Sveiki, pastoriu, prašau prisėsti. Sveiki. Labas, pastoriu, smagu jūs matyti. Kaip jau žinot, Vitselis yra Metropolio bendruomenės bažnyčios pastorius. Jis nori steigti gėjų laisvės dieną Valnuto Kryke. Miesto taryba sprendimą prims po mėnesio. Tikiuosi sulaukti visų jūsų paramos. Mirė. Mirė? Ką tu čia darai? Tu permirkusi, užeik vidun. Nežinojau, kur dar galėčiau nueiti. Sėdėjau ten, klausydamas istorijų, kaip kiti visada žinodavo, kad jų vaikai kitokie. Šiąnakt kai ką sapnavau. Kai Bobis buvo dar kūdikis. Mano sūnus visada buvo kitoks. Nuo pat neštumo pradžios buvo kitoks. Aš tai žinojau. Dabar jau žinau, kodėl Dievas nepagydė Bobio. Jis jo nepagydė, nes Bobis nesirgo. Aš tai padariau. Aš nužudžiau savo sūnų. Tu jo nenužudėjai. Bobis pats nusižudė. Kaip Dievas gali man atleisti? Kaip Bobis gali man atleisti? Dievas tau jau atleido. Dabar turi pati savo atleisti. Atsiprašau. Atsiprašau. Dieve, suteik mums prasmę gyvenime ir stiprybės tiems, kurių gyvenimai dėl artimųjų netekties pasikeitė amžiams. Ne aš apsisprendžiau turėti rudas akis. Ir Bobis ne pats nusprendė būti gėjumi.
Jei visi teiks, kad gimimas be rankų yra didelis blogis, tai ką toks gimęs vaikas turi galvoti? Dabar svarstysime dėl gėjų laisvės dienos įsteigimo Valnuto Kryke. Prašyčiau dėmesio. Turime išrinkti atstovus debatams. Vieną dieną, vietoj to, kad žmonės dėl to kitoniškumo jaustų gėdą, jie galėtų švęsti. Jie ir turi jausti gėdą. Yra daugybė kitų žmonių, kuriems reikia mūsų laiko ir dėmesio. Tai kodėl turėtume iššvaistyti veltui? Laikykitės tvarkos. Jie spjauna į veidą moralį ir padorumui. Mes negalime leisti susiskaidyti mūsų bendruomeniai. Girdėjau, kad jis bandė įstoti į žmogaus teisės. Tačiau jie pasirinko tą šlubą Vicelį. Jie nusiuntė jam laišką. Aš jam sakau, mes bažnyčioje giedame giesmes, o ką jūs darot su giesmėmis savo bažnyčioje? Jei niekas nebeturi ką pasakyti, tai skelbėme pertrauką, per kurią prisimsime sprendimą, mere. Tėti, ateik čia. Paskubėk, per televizorių rodo mamą. Homoseksualumas nuodėmė. Homoseksualai yra pasmerkti amžiams degti pragare. Jei jie nori pasikeisti, tai gali išsigydyti. Jei atsispirs pagundoms, jie ir vėl bus normalūs. Jiems reikia labai pasistengti. Ir viskas bus gerai. Visus šiuos dalykus sakiau savo sūnui, kai sužinojau, kad jis gėjus. Kai jis papasakojo apie savo homoseksualumą, sugriuvo visas mano gyvenimas. Dariau viską, ką galėjau, bandydama jį pagydyti. Prieš 8 mėnesius mano sūnus nusižudė nušokdamas nuo tilto. Labai gailiuosi dėl savo žinių stygiaus apie gėjus ir lesbietes. Viskas, ką žinojau, tai buvo aklas tikėjimas ir dehumanizavimas. Jei būčiau įsigilinusi į tai, kas man buvo sakoma, jei tik būčiau išklausiusi savo sūnų, kai jis atvėrė man savo širdį, nestovėčiau šiandien čia ir net gailestaučiau. Tikiu, kad Dievui buvo garbė priimti jo kilnę ir mylinčią sielą. Kilnumas ir meilė Dievui yra svarbiausi dalykai. Nežinojau, kad kiekvieną kartą, kai kalbėdavau apie amžiną gėjų pasmerkimą, ar kai laikydavau Bobį sergančių iškrypėlių ir pavojingų mūsų vaikams, jo savigarba ir vertės jausmas nyko. Kol jo siela buvo nepagydomai sužeista. Ir tai, kad Bobis užlipo ant tilto, ir nuo jo nušoko, nebuvo Dievo valia ir bausmė. Bobio mirtis tėvų neišprusimo ir gėjų baimės pasekmė. Jis norėjo tapti rašytoju. Jo viltys ir svajonės neturėjo būti iš jo atimtos. Yra vaikų, tokių kaip Bobis, kurie sėdės jūsų bažnyčioje ir klausysis, kai jūs kartosite amen. Ir neilgai trukus jūs nutildysit jų maldas. Jie mels Dievo supratimu, pripažinimu ir jūsų meilės. Bet jūsų neapykanta baimė bei neišprusimas juos nutildys. Tad prieš jums kartojant amen, savo namuose ir pamaldose, pagalvokite, pagalvokite ir atsiminkite. Jūsų klausosi vaikas. Mama. Viskas turėtų būti gerai.
Jis pralaimėjo. Jie nubalsavo prieš. Jis bandys kitais metais, tiesa? Ar mums tikrai reikia važiuoti į San Franciską? Taip reikia. Nemanau, kad turime iš ko rinktis. Tai ironiška. Gerai. Ar vėluojame? Jūs pačiu laiku. Jackie, ar čia visi? Ne, mieloji. Eime. Mes parinkome jums ypatingą vietą. Visų Bobių ir Džeinių, kaip savo pačios vaikų, noriu paprašyti, kad nepasiduotume tikėję savo gyvenimu ir savimi. Jūs man esat labai brangus. Labai stengiuosi padaryti šį pasaulį geresniu ir saugesniu jums. Pažadėkite, jog stengsitės. Bobis atsisakė meilės. Tikiuosi, jūs to nepadarysite. Melsiuosi už jūs. Aš esu Bobis Griffithas. Rašau vildamasis, kad po daugybės metų galėsiu prisiminti, koks buvo mano gyvenimas, kai dar buvau jaunas ir pasimetęs, beviltiškai bandantis save suprasti. Kita priežastis, kodėl rašau, kad po mano mirties kiti galės tai perskaityti ir suprasti, koks buvo mano gyvenimas. Įgarsinta filmai.in